O kur tašės? Nėra tašių. Kai, nežinau kas, kaip plunksnelė jaučiuosi, judu link dviračio servisiuko, tai tašės liko kambariukį, o aš varau pasikeisiu grandinę. Lengvas žiedukas, apsuksim ratuką. Tai tikiuosi, patiko video apie 2004 metų cunamį. Buvo nemažai darbo atsirinkti medžiagos, sudėlioti viską iš eilės, tai dar tiesą sakant dabar montuoju, tai kalbu į ateitį, ar patiko. Bet jo, iš tiesų labai labai skaudė Čecho istorija. Bet va, miestas dabar atsistatęs, atsigavęs, net vieni šneka, kad dabar yra geriau, negu kai buvo prieš cunamį. Nu ir šiandien planas bent pradžiai grandinę pasikeisti, tai važiuojam. Hungarija. Lituanija. Oh, Lituanija. Lituanija, yes. You bring from the Lutonia? Yeah, yeah. By plane. Yeah, I see. Yeah, yeah. I'm traveling around Indonesia. Uh-huh. Really? Yeah. I started from Jakarta 1 month ago. Oh, so you've been in Jayapura? Not yet. Not yet. Yeah. So this chain right now have around 3,000 kilometers. Yeah. So I guess it's better to change. Better it. Yet to change. Yeah, yeah. I don't know. I'm in another side of this province. Yeah. Not so good for service. Yeah. I recognize Indonesia, it's not the best service. Yeah. Yeah, so I will pick this one. Yeah, and then a little bit clean it off as we talk. A little bit clean, yeah. Keista iš tiesų, kai merginos darbuojasi dviračių parduotuvėj. Na prasme, visiškai nieko prieš moteris, tiesiog šiaip keista, kad moteris dirba, keletą moterų dirba dviračių parduotuviai, šiaip kas yra sveikintina. So, Lithuania now little bit problem in country, maybe war. No? No. No? No problems. Huh? No, there's Ukraine, yeah. No, we don't have anything with Ukraine. So, you've been from the west side, no? Yeah, all west coast. Uh-huh. All west coast, yeah. So right now... Tapatuan? Yeah. Very beach, very good beach, you know? Yeah. So right now to Padang. Padang, yeah. Yeah, and all the coast by took back to Jakarta. And then cross... Padang and then Bengkulu. Yeah. Lampung. Yes. Then Jakarta, then all Java, mm-hmm. Then Bali, Lombok. Tenggara and and Komodo. Komodo is my last point. Uh-huh. And from Komodo then back another circle to Jakarta. And then to Ambon or Jayapura? No, I don't have so much time. Yeah. And then fly Jayapura, back to Very good road that we have. Uh-huh. 2 months, only 2 months your holiday? No, five. 5 months? Oh. Yeah. I mean, right now, from Jakarta to here, 28 days. Yeah, so almost 1 month. So, second month from here to back to Jakarta, and then month all Java, and 1 month from Bali, Lombok, Tenggara, Komodo, because it's small islands. And 1 month from Komodo to Jakarta. So yeah, around 5 months. Here, my government will cut my neck. We holiday for 5 months. Yeah. Kalistik. Kaliumna. Truputį su lubina matau šiandien man. Šiaip jo, gal reikėjo, nes biškai sunkokai, jis traselis įdėjo. Savo čia, kad per daug man nepripiltų. Šiaip nepratęs aš labai daug lūbinti, nes paskui labai užsineša. Nes visą tai traukia dulkės į tokią gaunas masę lipni. Nu, grandinė tokia biškai atsipalaidavus, kai čianais ant mažiausio, čianais ant didžiausio užmeta. O
žodžiu, čia vyrukas viską pat tvarkys, matau. Nu gerai, kad ant kalavėlių lubo nepripiltų. Tada bus linksma nuo kalnų važiuot. Pasiguldė dviratuką. Įdomu tai, kad kažkaip nenaudoja stovo, kurį turi. Gal ten parodinis. Nu nesvarbu, atrodo, vyrukas nemažai dviračius ir remontavęs, tai tas man ir buvo svarbiausia. Nes va, kaip ir pats vietinis sakė, nelabai Indonezija čia geras servisas, tai iš tiesų reikia pasižiūrėti, kur tvarkyti savo techniką, nes paskui gali būti tik dar blogiau. Aš užduotis tai užsinešo stipriai. Nu štai, auksinė grandinėlė uždėta. Dabar bus gerai. Nu ir prieš tai buvo gerai, bet nereikia ten gumos. Gal tik biškį bėgiai vėluoja, pervesimės, tai reikės biškį pasireguliuoti. O šiaip good. Dabar saugiai galima varyti iki Džakartos. Karšta diena šiandien. Na dar truputį pasireguliuvau. Stabdžius, kad kalodėlis vienodai spausto rato. Nu ir štai atrodo. Viskas padaryta, blizga, švaru. Visai lyginai švaru, šiaip Džakartą geriau išsivalysiu aš viską, bet neblogai čia. Atrodo pakeitė. Grandinė Šimano. Dar įdėjo dėžutę mano senąją grandinę. Paprašiau. Jo, tai va šitą uždėjau. Čia pirmas pavalymas ir servisiukas šio dviračio. Visą mėnesį aš jo neįvaliau nieko. Dabar prasme, sutepdavau. Gal buvo vieną kartą šitos žvaigždutės apvalės, nes jos blembački greitai apsineša visokio purvo. Tai jo, jas buvau apvalės, o daugiau tai ne, jokio išorinio valymo neturėjo iš tas dviratukas, tai biški pasinešis, bet nieko. Svarbiausia, kad guoliai būtų sveiki ir suktųsi viskas. Ir mūsų
mūsų jau yra 93 tūkstančiai. Uhuhuhu. Ačiū labai, šaika. Judam po truputį link 95. Ir jo, iš auditorijos matau, kad daugėja naujų žiūrovų, kurie dar neprenumeruoja. Tai labai būsiu dėkingas, jei paspausiu subscribe, tai kelsim 70%, kuri didžioji dalis ir prenumeruoja. Beje, galima pažiūrėti, kiek prenumeruojantis ilgiau žiūri. Tai visgi vlogų žiūrėjimo laikas prenumeruojančių yra daugiau. Jei neklystų, vieną minutę daugiau. Dabar, jei gerai atsimenu, tai vidutinis peržiūros laikas yra 12 plus minučių, apie 12 minučių prenumeruojančių, o kurie neprenumeruoja, tai 11 minučių. Išaika, prenumeruojam. Ir moteris daužo čia mano kanalą 22%. Kosmosėlis, kosmosėlis. Bičiuliai, mano poras dienų žaisliukas įsinuomau. Paklausiau, sakau, savo hotelio receptionę, paklausiau, sakau, turite motorolerį, gal žinote, kur galiu įsinuomuoti. Jo, sako, mes turim. Nes man reikėjo šiaip pakankamai, norėjau kuo greičiau sufilmuoti viską dėl tsunamio informaciją, tai reikėjo daug vietų važinėti ir tiesiog atnešvaistyti pinigų taksistui. Ir nešvaistyti laiko, tai sinomau. Dienai negausi pigiausiai 100 tūkstančių, kas yra 6 eurai. Tai vakar šnekėjau su vienu pardavėju, sako, šiaip vietiniam po 60 tūkstančių eina, kas yra kokie 4 eurai. Tai aš 6 eurus sumokėjau už dieną, tai pasiėmėjau 3 dienom. Vakar, šiandienai ir rytoj. Tai tiesiog laiko sutaupimu ir truputį galvą prapūsti, kojytės pasilsės. Tai Lambuko paplūdimį atvažiavau, kuris šiandien yra žiauriai populiarus. Bandysiu kažkaip iki jo dasigauti, nes šiandien toks kaip kalėjimas atrodo labiau. Šaušenkas. Oho, kiek žmonių. Kiek žmonių su rūbais, man tas va keiščiausia čianais, kad žmonės su rūbais maudosi. Ai, ai, ja, ja, ja. Nice, bet šiaip smėlis tai fainas, švaru, nėra šiukšlių, išrankėta. Va ten mažai žmonių, reikėjo gal ten važiuoti, bet šiaip nesvarbu. Ir ilgokai montavo, tai jau užsimaniau valgyti, gal buvau čia ir pavalgysiu kažko. Jo, tai čia nais irgi viskas buvo nušluota cinamio. Vietinis bytas. Nu va, pirmas patiekalas krevetės, paskui atneš nasi goren klasikėlę. Čia ne aštru, o saldu. Su ananasais pakoj. Liuks. Pa
valgome, reikia kaip maudytis, išnaudoti dar paskutinės saulės spindulius, kurių man tikrai užteks. Reikia biškį skūrą padeginti, nes pilvas taip baltas. Klydau, draugai, ta prasme. Buvo žiauriai aštru, turėjau atbulais dantim valgyti. Tiek krevetės, tiek nasi goren ryžiai. Ir negana to, tai gavosi pats brangiausias patiekalas kol kas, kokį esu valgęs šitoj kelionėj. 201 000, kas yra 12 eurų. Dar neteko už ne vieną, nu aišku, čia du patiekalai. Bet šiaip tai bendrai už pavalgymą, nes aš kartais pasiemu du patiekalus, nes daugiau. Bet neteko nieką, net ir už du patiekalus 12 eurų mokėti. Aišku, čia turis ne vieta, labai populiarus paplūdimys. Mylimas vietinių ir nenuostabu, tikrai smėlis smagus. Šviesus, kaip ir mano kojytės. Gražus klifas. Ir vakarėje. Vakar buvau, vakar kai padariau visą filmavimą cunamio, tai vakare dar nuvažiavau, pasižiūrėjau, kur galima masažą kūno gauti. Tai nuvariau, žiūriu, sėdi vyrukas laukia ant gatvės, nu ten prie savo to pastatėlio. Sakau, body masaž, jo, sako. Tai per translatorį pasakiau, kad jei galima, tai kojas akcentuok, nes minu su dviračiu aplink Indoneziją. O, sako, okei. Tai žinokite, 2 valandas mane kočiojo. Kokia nepilna valanda kojas ir likusi kūna. Plaukus, net galvą, veidą, pėdas, žodžiu, pilnai visą kūną atkočiojo, tai neblogai. Tai sumokėjau irgi 200 000 12 eurų už 2 valandas masažo gero, neblogai. Tai biški toksai lengvas recovery. Dabar galim pabandyti šokti bangas. Prašau, ne 25 metrų, nes tada šitas vlogas neįkris ir mano gyvenimas tom ir pasibaigs. Kažkur nuplautas. Kol laukiam bangos, norėjau pasakyti, kad tikrai reikia pasidžiaugti, kad gyvenam tokioj saugioj vietoje kaip Lietuva ar apskritai Europa. Jokių drebėjimų, nieko. Sistema aiški. Ta prasme, taisyklių, žinoma, turime daugiau negu Indonezijai. Indonezijai, sakykime, iš tos pusės gal yra laisvė. Bet bendras išprusimas ir visa kita, tai jokių stichinių nelaimių. Ta prasme, tikrai gerai gyvenam. Tikrai gerai gyvenam. Ir to skurdo taip pas mus yra, bet tikrai ne tiek, kiek čianais. Mes visi mėgstam padėjuoti. Visiems būna sunkių akimirkų, bet bendrai, kai pakeliaujama tokiose valstybėse, supranti, kad iš tiesų tai mes kaip, norėjau sakyti, silkės statinėse, bet iš tiesų, čia žmonės silkės statinėse. Ne, žodžiu, viskas yra okei. Daugiau optimizmo, laukiam bangos. Kur banga? Thank you.
Tai va, tiek tos saulės gal ir pagaudžiu valandėlę, pusantros, bet buvo smagu. Palydėjom saulutę, geras vaibas, pakankamai švarus paplūdimys. Tik tais maistas buvo nuvylė, reikės kažkur kitur pavalgyti. Bet čia viskas super gerai, mano paminėjimas pusės Sumatros atminimo. Ką, reik važiuot? Tuo esu tems visiškai, motoroleris ten guli, paliekam paplūdimėlį, fainai. Neblogai, ta prasme, iš tiek, kiek mačiau, šitas toksai ir turistinis, bet tuo pačiu ir nelabai apkrautas. Nors sekmadienį šiandien, bet galima ir sekmadienis pasibūti. Tai darbo dieną tikėtina, kad būtų dar mažiau žmonių. Nu, grįžau nuo paplūdimio ir galvoju pasižiūrėti žemėlapį, ką aš dar čia, nes užsižymėjęs Čechiją būtina aplankyti, pamatyti ir... Ogi visai netoli mano namų už tilto yra pagrindinė miesto mečetė, kur ir geri tarakonai. O, įlindo. Ir nebeišlys tarakonas. Ne, atbėga tarakonas. Toks masyvus. Link bičiukų bėga. Baitu Rahmano mečetė. Iš tiesų įspūdinga. Nu, kas jau kas, bet islamo mečetės šito tikėjimo tokios dievo namai yra visi pakankamai įspūdingi. Įdomi architektūra. Bet jeigu lyginant religijas, krikščionybę, tarkime, ir islamą, visgi sakyčiau, architektūra yra krikščionių įspūdingesnė, daugiau dėta darbo, daugiau detalumo. Pas musulmonus labiau gal žaidžia tokios masės, aptakesnės formos. Negali sakyti, tikrai daug ornamentų, viską sukuriama tokia didžiulės aikštės, kaip priklauso aš basas. Bet mūsų bažnyčiose kažkaip, atrodo, tais laikais, aišku, pati religija, man atrodo, krikščionybė yra senesnė. Daugiau įdėta visokios ypatingai interjero daug darbo. Visokios freskos, medžio drožiniai, skulptūros, daug ir eksterjero irgi detalių dalykų yra. Tai jeigu čia taip lyginant iš architektūrinės pusės, ką aš ir esu pabaigęs. Bet šiaip geras vakaro vaibas. Ir kiek žiūrėjau iš nuotraukų ir video, jeigu neklystu, tai šita mečetė viena iš nedaugelių pastatų, kuri išgyveno po 2004 metų tsunamio. Gal kažkiek ir buvo apniokota, bet kiek mačiau iš nuotraukų, kaip ir pilnai stovėjo. Tiek pagrindinis pastatas, tiek ir šitas bokštas. Tai aš nuo ten atėjau, ėjau visą ratą ieškot, pro kur įeiti. Galiausiai radau, kad per ten. Tai va, hebrytė irgi čia ateina praleist sekmadienio vakaro, pačilinti. Gal žmonės iš paplūdimių atvažiavę, bet labai jaučiasi, tik saulė nusileidžia, bum, iš karto kamštis į miestą iš visokių paplūdimių. Čia jiems įprasta saulė palydėti. Ir labai žmonės įpratę gulėti. Ir ta prasme, ne tik tais... kaip čianai smečetė ir maldos namuose. Bet kur, kokiam nors ir parduotuvės hole ar ligoniniai, bet kur ateina žmonės ir jeigu reikia laukti, tai jie atsigula ant žemės, atsisėda, kai kurie atsigula pilnai, tai jiems šianais yra įprasta. Mes kažkaip pripratę sėdėti ant kėdės ar bent jau ant laiptų, o jie atsisėda savo, nuvalo viską. Na, aišku, jie save skaito labai švarią kultūrą. Jie skaito save už europiečius švaresnius, bet aš kaip pažiūriu ten, kur aš važiuoju dviračiu, kaip jie gyvena, tai man, nežinau, išvaro toli gražu tenais. Ir šiaip tokių daug sanitarinių klausimų, kur man daug kelia bejonių,
Indonezijoje ir apskritai musulmonų tikėjime. Manau, ką reikėtų lyginti, tai gyvenimo metus, o kiek žinau, europiečiai turi turbūt vienus ilgiausių gyvenimo metų. Biški išvijo mane iš čia, ne dėl kameros, dėl šortų. Sako, reikia kelnių, žinok. Usori, nežinau, ką žinau, žinau, kad moteris negali būti, pavyzdžiui, su aptemptais rūbais. O dėl vyrų, nežinau, kad reikia kelnių būtinai. Ok, sakau. Nu tai ką, žodžio, išprašė. Einam pavalgyti kažką vakarienės. Ir šaut vakarui kokį filmą pažiūrėsiu. Reikia toks laisvas laikas biškį atsipūsti. Kažką YouTube gal pažiūrėt. Tai va, žodžiu, toks šiandien laisvadienis, dviratis kaip išstvarkytas. Dabar dar nusipirkau vitaminų. Daug sumokėjau, 700 tūkstančių už du buteliukus skirtingus. Nu, bet ten atrodo visai nieko tokie. Tik aš įgavosi apie 10 eurų. Tai šiandien brangi diena. Šiandien brangiausia diena visoje kelionėje, turbūt. 200 tūkstančių. Pala, skaičiuojam nuo pradžių. Nuo ryto skaičiuojam. Jo, pavalgiau pusryčius, dvigubus. Sumokėjau 7 štukų. Tada dar pyliausi kūro 2 štukų. Gerai, valinam iki 100 tūkstančių. Tada prasitėsiau savo vienai dar nakčiai papildomai Airbnb. 230. Tai 330. Tada pavalgiau pietus tuos aštrius 200. Tai 530. Žodžiu, turim pusę milo. Tada nusipirkau šitus vitaminus, kuprinį ten tokią. 700, tai milos 200 jau. Ir dar biškį parduotuvį apsipirkau atsigerti ir sneksų. Apie, kiek aš ten sumokėjau, 130, tai 1,3 su trupučiu milo. Nu ir viskas, 1,3 milijono. Tai kiek čia? Beveik 80 eurų. Wow! Čia nais 8 eurų yra kosmosas. Ta prasme, aš nekėjau čia dar su vietiniu vakar, tai sakau, aš važiuoju dviračiu ir matau, kaip žmonės tiesiog sėdi, nedirba. Sakau, kaip jie išgyvena? Nu tai sako, taip ir gyvena, kažką parduoda, kažką prastume, labai labai minimaliai. Nu sako, va dar per COVID-o laikus stipresnius, tai būdavo, kad gaudavo 1 milijoną rupijų išmoką. Kas yra 60 eurų mėnesiui. Tai panašu, irgi žmonėm irgi kartais užtenka 6 eurų mėnesiui. Kažkas turbūt išgyvena. Tai taip stipru. Ir beje, čia toks biški dar nei tema dėl mokesčių. Irgi pašnekiau, nes jisai turi savo restoraną hamburgeriukų. Sakau, kaip čia su mokesčiais? Tai sako, ką tu ten matai, kur ten visokius tokius pardavinėja, atsigėrimus, neksus, kur aš perkuosi. Tai sako, ten jokių mokesčių nėra. O aš, kurie ant gatvės turi verslus kažkokius, restoranus, tai jo, jie turi mokesčius. Pats kaip įmonės savininkas, bet pavyzdžiui, jo darbuotojai nemoka jokių mokesčių ir viskas mokama vokeliu. Tai realiai tokia yra sistema. Taip pat gal kai kam dar įdomu, čionais, kadangi beveik realiai nėra mokesčių, tai taip pat nėra ir sveikatos tokio dalyko kaip draudimo. Darbuotojas dirbantis, jisai nemoka ten jokių PSD ir kitų ten mokesčių. Tai finale, kas gaunasi, jeigu jisai tarkime išdirba, man taip dar čia pasakojo Vytautas Džakartoje. Jeigu žmogus išdirba, tarkim, 40 metų įmonėj, jisai išeina į pensiją ir jo išeitinė, ten kažkoks yra koeficientas ir dauginasi žodžiu, bet grubiai jisai gauna apie 20-30 išeitinių, kai išeina ten po 10 metų darbo vienoje įmonėje. Jeigu mažiau metų, ten kažkoks kitoks koeficientas, mažiau išeitinių, bet jeigu 10 metų, ten apie 30 išeitinių. Ir viskas. Tu gauni 30 išeitinių ir valstybė su tavim atsiskaitė. Ir tu daryk, ką nori, viskas. Jokios kitos pensijos, tai turi sukti su tom 30 išeitinių. Ką su jais veikti, kažkur investuoti, kažką daryti. Bet
Tai tavo yra paskutiniai pinigai, kuriuos tu gavai, tarkime, nu, iš savo valstybės. Tai arba gyvensi taupiai ir numirsi su ta 30 išeitiniu, arba kažką suksies ir darysi ir toliau bandysi uždirbinėti pinigus. Nes tokio dalyko kaip pensijos šiandien nėra. Nes ir žmogus pats nemoka jokių mokesčių, kad pensija kauptusi. Tai va tokie čia dalykai Indonezijoje. Aišku, 30 išeitinių skamba visai smagiai. Jeigu tarkime ten Džakartoje vidutinis žmogus kokį 600 eurų uždirba, tai 600 eurų kart 30, kas čia gaunasi? 18 tūkstančių eurų, kažkas tokio, jei neklystu. Nu, jam šie dideli pinigai. Bet ne visi tiek ir gauna, ne visi tiek metų išdirba. Nu tai va, truputį nukripau į šoną, bet gal čia va kažkam prie to paties Indonezijos temos, kaip gyvenimas šiandien atrodo. Ir kokių mokesčių čianais nėra. Bet iš tiesų, todėl ir yra toks bardakas. Tu nueini į parduotuvę, nu okei, neoficialio, o tiesiog va, tiesiog kažkokią krautuvėlę. Ir nėra jokių kainų. Žmogus tiesiog pažiūri tave ir pasako kainą, kiek tu turi sumokėti. Ir man sakė, čianais priklauso. Ar tu užsienietis, ar tu azijietis, ar tu vargšas, ar tu turtingas, kaip tu atrodai. Ir nuo to gali tiek ir vietinių, tiek ir turistų, kaip man skirtis kainą. Tai, ta prasme, apie ką mes kalbam. Tai va, tokie niuansai, aš čia apšviestas gražiai, išprašytas iš mečetės. Tai ačiū, kad buvot, tikiuosi dar kartą pasikartosiu, kad tikiuosi patiko tsunami video. Nepamirškit paprenumeruoti ir susitiksime rytoj. Tikiuosi bus įdomi diena. Turėtų būti įdomi. Čiau.